Kas yra laikoma daugiametė pieva? Pagal Žemės ūkio ministro įsakymų patvirtintas paramos už žemės ūkio naudmenas ir kitus plotus bei ūkinius gyvūnus paraiškos ir tiesioginių išmokų administravimo bei kontrolės taisyklės daugiametė ganykla arba pieva. Tai užsėtas daugiametėmis žolėmis arba natūralus 5 ar daugiau metų neariamas žemės plotas, kuris skirtas ūkiniams gyvūnams ganyti, žoliai ar žolės produkcijai gauti ir kurį galima atsėti nesuariant. Daugiametėje ganykloje arba pievoje gali augti pavienių medžių ir ar krūmų. Kviečiame stebėti naujienas Nacionalinės mokėjimo agentūros svetainėje, taip pat socialiniuose tinkluose Facebook, LinkedIn ir YouTube.